Orų žemėlapyje pokyčiai. Naktį daugelyje rajonų trankysis perkūnija, kils škvalas, galima kruša. Oro temperatūra 15-20 laipsnių. Rytoj diena bus nepastoviai debesuota, daug kur trumpi lietų su perkūnija, rytiniuose rajonuose krituliai smarkūs, vėl škvalo krušos pavojus. Vėjas besikeičiančios krypties 6-11 per škvalą iki 20 metrų per sekundę. Numatoma 26-31, o pajūryje apie 24 laipsnius. Penktadienį trumpalaikiai lietūs perkūnija laipsnių kitu žemesnė temperatūra 24-29. Šeštadienį kaitra dar mažesnė, daug kur lietūs 22-27 laipsniai. Kitos savaitės pradžioje bus vėsesni ir sausesni orai.